metai, naujas laikas. Dievas duoda mums kažką naujo. Taigi pradedam naujosius metus su naujomis viltimis, su naujais kvietimais. Mes norime kažką pasiekti. Per naujosius metus labai dažnai sugalvojame kažkokius planus, kažkokius tikslus. Norime save paraginti, paskatinti, kažką padaryti. Kažką, ką mums gal nepavyko, gal kažką nesužinojome naujo ir norime šitą pasiekti. Taigi čia yra toks mūsų akselatorius, kuris mūsų ragina kažką daryti. Ir šią dieną Dievas mums duoda neįprastą savo palaiminimą. Pirmame skaitinyje girdime apie Aarono palaiminimą, kad Dievas atsigrėžtų į mus, kad parodytų mums savo veidą, kad visiems mūsų darbams, kėtinimams laimintų. Tai yra svarbu sužinoti, kad tai yra Viešpaties metai, kad tai yra Dievo laikas mums duotas. Tai šią dieną sustokime prie trejų tokių temų, prie trejų tokių minčių. Pirma mintis – tai yra laiko prabėgimas. Žvelgiame į praeitį ir matome, kiek įvykių mūsų gyvenime atsitiko praeitais metais. Kai kurios labai gerai prisimename, kai kurios mažiau. Kai kurie buvo geri, kai kurie buvo negeri mums, blogi. Kai kurios mes norėtume ilgai prisiminti ir norėtume su kitais pasidalinti, o kitus, kuo greičiau norėtume ištrinti iš mūsų atminties. Tačiau ne pabrėžimas, kad buvo toks įvykis, yra svarbus. Šiandien Evangelijoje girdėjome, kaip pas Mariją ir Juozapą bei kūdikėlį Jėzų atvyksta piemenėliai ir pasakoja apie angelų apreiškimą. Apie tai, kad angelai juos pakvietė ir siuntė į Betlejų nusilenkti prieš Mesiją. Ir Marija tos visus įvykius išsaugojo savo širdyje ir apmąstė. Tai ir mes turime išsaugoti savo širdyje visą mūsų gyvenimo istoriją. Turime apmastyti šitą, susimastyti, kodėl taip atsitiko. Ką Dievas mums per tuos įvykius norėjo papasakoti. Tai mes turime iš istorijos pasimokyti ateičiai. Kad mes sužinoję, jog Dievas veikia mūsų gyvenime, nesuabijotume, kad ir veiks toliau. Pradžioje kažkokie sunkumai, kažkokie iššūkiai atrodo neperžengiami. Bet kai jau pereisime tą laiką, tada ir matome, jog vien savo jėgomis mes to neįveiktume, bet įveikime. Reiškia, kažkas Dievas mums padėjo. Tai yra pirma mintis – laiko prabėgimas. Antroji mintis – tai nauja pradžia. Tai yra duotas mums laikas. Dievas nenori mūsų pražūties. Dievas nori mums duoti dar vieną šansą. Mes negalime būti laiko vagiais. Mes negalime paimti Dievo malonės ir išeikvoti jas. Dievas pasitiki mumis ir daug ką mums duoda. Duoda laiką, duoda jėgų, duoda talentų, duoda gabumų, duoda galimybę mokytis, kad mes tik gerai išnaudotume tas visas galimybės, kurias atsiskleidžia prieš mus. Dievas duoda mums naują pradžią. Dievas mumis
pasitikį. Nėra prarasto žmogaus, nieko nenurašo. Dievas nieko nenori blogo mūsų gyvenimui. Taigi turime naują pradžią. Trečioji mintis – tai amžinybė. Amžinybė, į kurią Dievas mus kviečia, amžinybė, kurią Dievas nori mus apdovanoti. Bet tai nėra kalbama apie tai, jog nėra pradžios, nėra pabaigos, kad pastoviai tęsiasi. Amžinybė – tai yra dabartys. Tai nieko ten netrūksta ir nieko iš to negalime atimti, nei nieko pridėti. Amžinybė yra pilnatvė. Tai Dievas yra amžinas. Ir mus kviečia, kad ir mes tą amžinybę pasiektume, kad šitoje amžinybėje gyventume. Dievas duoda mums pilnatvę. Šiandien Evangelijoje irgi girdėjome, jog Juozapas ir Marija davė kūdikėliui vardą Jėzus. Hebrajiškai Jehušua. Tai reiškia Jahve padeda, Jahve gelbėja. Taigi Jėzus ateina į šį pasaulį, tampa žmogumi, kad mus išgelbėtų, kad mus padarytų laimingais, duoda mums visą, ko mums reikia. Sveikinu visus su naujais metais, kartojant pranciškoniškų šūkį, taika ir gėris.